Labas, labas savaitės viduryje, aš Andrius ir šios savaitės topas apie tai, ką galbūt pamiršote arba apie ką net nesusimastėte. Pristatau jums dalykų, kurių dar neišbandėt karantino metu topą. Važiuojam. Pamenat tuos pažadus, kuriuos taip neatsargiai dalinote prieš virusui sujaukiant pasaulį? Nu tai aišku. Aišku, pažiūrėsiu Game of Thrones. Tai aišku, tai kai tik bus laiko, viską padarysiu. O dabar tai žinok, tai ne, dabar tai neskaitysiu, bet kai tik laiko turėsiu, tai būtinai tą knygą atsiversiu. Tai prašau, bet ko dabar jau turi, tai laiko. Ar vis dar norit jausti tą gėdą, kai pagalvojate apie savo sąrašiuką, iš kurio niekas nėra išbraukta? Taip kad marš, marš, išsitraukit visi savo must watchus, must readus ir po vieną per dieną braukot iš sąrašiuko. Kitas. Atsimenat šitą gyvūnėlį? Kada paskutinį kartą jį lankėt? Na? Gėda. Ir turėtų būti gėda. Atsisiuntėt programėlę, suteikėt pelėdžiukui vilčių, o dabar apleidot. Ar taip elgiamasi su gyvūnais? Dar blogiau, ar taip elgiamasi su savo pasižadėjimais? Sportui bent jau turit atmazą, salės neveikia, bet pelėdžiukas ir kalbų mokymasis visada šalia. Įsijunkit, atsiprašykit tą kalbą, kurią pasižadėjot mokytis. Dizolė, skuzatė, losjento arba izvinyti. Pamenat, kaip ką tik sakiau, kad sportui turit atmazą? Apgavau. Kaip ir jūs save nesakėt, kad sportuosit per karantiną. Sakėt, numesit kilogramus. O dabar atrodo, kad ne karantinas ilgėja, o pilvas didėja. Aš suprantu, tiesiog daryt mankštą namuose arba kilnot vaikus yra nuobodoka. Štai jums alternatyva. Karantino olimpinis. Jau lab, kad tikrų per teliką dar kurį laiką nepamatysit. Čia bus mėtymas į taikinį. Virtuvės gimnastika. Lentyn lipimas. I'm Spider-Man. Ir kiti dalykai, kuriuos galite išbandyti. Taip, sportas sportu, bet žinot, vinelis pats į burną nesusilašins. Todėl turim sprendimą. Gert. Mokam, apie jogą girdėjau. Pasiruoškit. Girta joga. Minusai, po treniruotės skauda ir raumenis, ir galvą. Kas dar liko? Grožio procedūras. Jūs svajojot apie naują šukuosiną, bet niekada neišdrįsdavot paprašyti savo kirpėjo. Dabar jūs esat jūsų kirpėjas. Išbandykit tokias šitoje vietoje esančias šukuosinas kaip kirpčiukai išdykeliai. Senas vaikas. Šitas tinka ir vyrams, ir moteriams. Žinot, kaip kartais jaučiamės, karantine prasidėjo ne kelias savaitės, o daug metų. Nu tai dabar plaukuose galite pavaizduoti tai, kaip jaučiatės. What are you doing? Ekonomikos kreivė. Savo plaukuose atvaizduokite dabartinę verslo situaciją. Damn, talk. Kada jei ne dabar išmoksit makijažo paslapčių? Hey, there's something called chapstick. You should try using it sometime. Taip, galbūt draugas neiškart sutiks, bet žiūrėkit, jam kažkada irgi reikės užmigti. Bet čia aišku yra tik tai viena proga, nes po to, kai draugas pradės miegoti su peiliu rankoje, tada jau laikykitės ten. Judam toliau. Antroji vieta ir čia siūlome karjeros pokyčius. Turbūt ne vienas iš jūsų apie juos pasvajodavot. Sakėt, man tik laiko reikia. Žiūrėkit, valdžia jums davė laiko. Kas dvi savaitės po dvi savaitės. O jūsų karjera kur? Lovoje su čipsais. Nu taip, taip, nu nemeluokit sau. Sau nemeluokit. Mano pasiūlymas, išbandykit įvairias naujas karjeros pozicijas. Pavyzdžiui, išbandykit krizių valdymo centro vadovo poziciją. Neplaukit savaitę indų. Liepkit su toktiniu juos išplauti. Bet atimkit plovimo priemonės ir užsukit vandenį. Tada apsirenkit kamufliažinį treningą ir aiškinkit su toktiniu, kad situacija stabilizuojasi. Jeigu su toktinis sako, kad nori bent priemonių arba bent vandens, sakykit, na, aš irgi daug ko norėčiau. Dar galite išbandyti prezidento kėdę. Reikia daryti taip. Kai namuose prisikaups netliktų darbų ir sutuoktinis pradės bruzdėti, palyskit po lovą ir ten gulėkit žiūrėdamas į lovos apačią. Jeigu jūs priverčia išlysti ir pakomentuoti situaciją, jau praranda taškus. Nebent sugalvojat istoriją, kad kol jūsų nebuvo, jūs sutikot berniuką, su kurio kalbėdamėsi taip ilgai ir užtrukot. Laimit, jeigu sugebat taip išbūti 5 metus,
pralaimit greičiausiai santoką. Prankai, išdaigos, skambinėjimai į duris. Pamena kad kažką? Taip, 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 vaikystė. Pirma vieta atitenka jai, mylimajai, vaikystėj. Kada paskutinį kartą skambinat kaimynui į duris ir bėgot pasislėpt? Nu, sakysit, jau čia išaugom, nebesmagu. Ne. Bandykit. Bandykit, nes vertas dėmesio užsiėmimas, aš matau tik pliusus. Fizinis aktyvumas jums. Fizinis aktyvumas kaimynui. Fizinis aktyvumas jums abiems, jeigu kaimynas jūs pagaus. Nu, aišku, bus ne tik tai aktyvumas, bus kontaktas. Tai nu, čia jau nėra labai gerai per karantiną. Adrenalino pasikrausit tiek, kad nebereikės eiti į lauką be apsaugos priemonių. Jeigu išmoksit savo šeimos narius, tai dar ir laiką kartu smagiai praleisit. Matot, vien tik pliusai. Tai šiuo puikiu pasiūlymu visai šeimai ir užbaigsiu šios savaitės topą. Mažiau nerimaukit, daugiau plaukit rankas ir žinokit, jog viską mes pergyvensim ir viskas bus gerai, o dar geriau bus savaitgalį, kai čia pasirodys laikykitės ten ir mūsų pokalbiai. Iki.